Nu tai ką, labas rytelis, brangų žiūrovai. Šešias ryto jau sėdžiu. Jau arbatėlės pasidariau, viską. Va. Pagersiu arbatos. Gal nedagersiu visos, važiuosiu. Vakar kažką nusišnekėjau, kad 400 kilų šiandien važiuot. Nebus man čia tų 400, 300 maksimum. Įskaitant da važiavimą į kažkaip, nuo Oslo iki Göteborgą, ten du 80 kažkur. Va, tai ir viskas šiandien dienai bus. Tai šiandien tokia trumpa diena bus. Va, nu bet ką padarysi. Kartais ir trumpesnė reisiu, kaip pakliūn. Ne tokie geri. Tikiuosi išsikrapštysi iki savaitgalį. Gal iškrapštysi vėl atgal į šiaurę. Ar dar ką nors. Va, tai gal viskas bus gerai. Kažkaip čia pašokinėjau iš priekabos šitos namelius kraudams kambariukus į priekabą, iš priekabos, čia gal dar ir kas su dviračiu pavažinėjau. Tai dabar nugara, kai skaudri tais, šiaip visą dieną skaudu, bet strienas radikulits kažkoks susuėmė. Tai iš ryto atsistuoti vos galiu, kai pensininks koks. Po to per dieną prasivaikštau normaliai, bet dabar tai nieko gero. Tai žodžiu, jeigu sport būtų sveikada, tai kaip sakoma, visi žydai seniai ant turnikų kabėtų. Tai nelabai čia iš to sporto sveikatas daug. Bet čia gal ne nuo dviračio, čia man atrodo, aš kai šokinėjau iš priekabos, kažkurį kartą pajutau, kad kažkas negerai įvyko. Kai tai negerai yra per šoną, kai šokinėjai, nušokiai, įlipi, nušokiai, įlipi, tai čia toks bloks įpratis, bet noris greičiau viską, čia diržus, kai tos dėdė nevaikščios ir ratai čia per galinius laiptelius. Yra kaip yra. Pragyvensiu kaip nors. Reikia nusipirkti kokią ibuprofeną. Pažiūrėjau, ką neturiu. Baigės jau. Tai va, ką, važiuosim išsikrauti, pažiūrėsim, kas per strojkę. Nu ką, tvarau iškrovimą. Čia iš kitos pusės jau apsisukulo ant žiedą. Autobusas čia pipsina, ką čia tipo sustoji, tai man tai reikia kažką daryti, kažkur sustoti reikia. Tai va čia tu atidarys vartus, bus matyti. Čia įsukinės. Žodžiu, pamatė jie, kad pas mane čia atėjo kambariukai, sako, ai ne, ne, mum dar daugštus reikia pastatyti iki kambariukų. Tai žodžiu, jie čia steel beams, o tu geležių lauki. Tai va čia autobus stotelį sakė laukti. Žodžiu, čia pastovės. Sakė, palydės į kitą vietą iškrauti, kažkur reikės netoli. Tai laukiu. Žodžiu, be reikalo čia atvažiavau, reikėjo važiuoti tiesiai į Vestby, nes negali čia manęs iškrauti, jiems čia reikėjo steel beamsų. Dar aukštį nepastatyti, tai į kitą vietą važiuoju, į kažkokį kranų servisą, Altikran. Tenais iškrausiu. Va, tai nu, yra kaip yra, nieko nepadarysi. Čia statybose taip jau yra, tai man tikrai, kad ir penktadienį būtų jaučiu pakrovę, tai pirmadienį nebūtų iškrovę manęs, ar antradienį kokyčiau. Čia viskas atvažiuoja tik tada, kai užsakyta. O tai va, čia aukštis nepastatytis ir viskas, ir aks. Tai va, judu. Nu va, atvariau kažkokią kranų firmą. Pamačiau tokius pat iškrautus namelis. Jau čia ne pirmą kartą iškrovę turbūt. Reikia susirasti dabar kažką, kad iškrautų. Nu va, kol laukiu, kol iškraus, ten dar kit sunkvežimis atvažiavo pirmiau už mane. Biškį sakau, užvalgysiu. Pralkau kažkaip tai. Va, tai čia dešrikės pasipjaušiau. Skilandinė tokia, nebloga. Šiaip čia iš Lidlą, iš skirelę tokia. Tai visai nebloga dešrikės skani. Va, tai dabar laukiu iš sveikuolių komentarų, kad čia dabar mano insulinas sukils, polisterolis irgi ten į kosmosą ir kad man liko nebedaug laiko gyventi, kad tuoj numirsiu. Va, tai veganam linkėjimai. O normaliem žmonėm skanaus linkiu. Nu va, išsikroviau, judu link pakrovimą į Göteborgą. Frode Laursen, krausios. Dalykiuks toks, čia kur išsikrovimus bus, ten tada, kur kūpę kažkada išsikroviau.
kur visą dieną prastovėjau nuo ryto iki kokia iki trečios gal dienos. Na, iki vakaro, žodžiu. Alberge. Tai nežinau, kaip čia. Kaži ką, dabar vėl pakrausimą, vėl bus koks šikpaperis, kas čia bus. Aš vis dėlto dviračią pergyvenu. Teks kaip nors rišti prie, turbūt prie priekabos dugno ten, ar kur nors. Prie zapaskės kažko, aš taip jaučiu. Na, aišku, blogiausiu atveju galiu čia į būdą įsikelt jį. Motyvelins čia. Biški tik purvins jisai yra toksai. Reiksi kokį maišą įkišti nemenką. Va, tai... Nu, nieka čia su to dviračiu. Kažką gal sugalvosim. Tokie varikaliukai, judam. Žiūriu, čia Svinesundo tiltą tvarką. Remontai kažkokie dideli. Viena juosta užsidarė. Čia šiaip galėjau kairiau važiuoti, nes tuščias varau. Tikiuosi nepakliūsi čia į kamštį. Man tik stabtelt reik Švediją įsivesti ir viskas. O toks va vaizdelis. Į Kategato sąsiaurį čia į šitą išein. Fjords. Važiuokite maršrutu 166 km. Užsuksiu į muitinės parkingą. Įsivėsiu šalies pradžią, įminsiu toliau. Čia kits net nestoj. Nu ką, privažinėjo jau po biškį pakrovimą. Po 200 metrų rinkitės antrąjį posūkį. Reikia iškoti, kur tas Frode Laurasens. O ten jaučiu, matau, išvažiuoju. Fūra. Ten ir bus jaučiu. Gerai, Agnė atvedė. Čia man skaityk Göteburgė kelts, čia tušės dukiam atvažiavau kylų, o krauts pavažiuosiu kokį 60. Jūs pasiekite savo kelionės tikslą. Nu ir kur čia kažiuo, eit dabar reikia. Šnekėti, kažkur reikia eiti. Nu va, atsistuo ant rampas. Čipsus krausias liktis, Estrela. O čia dvigubas paletės, 106 bus. Vėl 3 tonikės. Liuks, žodžiu. Nepersitemsiu labai. Pasakiau Danam, kad mielai dar nuvežčiau į Monio dar vieną krovinuką rytoj. Tai sakė, į Monio neturim, bet sakė, turim į Liulėjo. Tai gerai, pakraus vėl va, gal pirmadienį iškrovims. Bus super. Dėžė mano iš plerus reik naujo pasimti. Reiktų antros šiaip. Daug šmutkių visokių. Šluotas. Reik šluotą užsikišti, kad nesimaišyti. Už kabinas laikau šluotą šiaip, bet vis pamirštų pasidėti. Nu va, viskas normaliai. Nuėmiau priekinį ratą. Čia pas mane lengvai nusiem. Su greitą tą jungtim tokią. Va, tai tilpa viskas. Išsidarom duris ir važiuojam į keltą. Va, čipsiukų pasikrovau. Šiaip taip dabar esu padirbęs su tentu, su Kronė ir su Šmicu. Tai, nu, mano nuomonė, kažkaip man Šmicas vis tiek labiau patinka. Gal jisai ten, kaip sako, riems ir skistesnis yra labiau raitos pakrovus. Kronė gal tvirtesnė tokia. Nu, šiaip Kronė tokia jaučias tvirtesnė, rankenas galingesnis. Viskas taip kažkaip, bet tas tvirtums išlendi šitą. Kronės labai rudyji, aš kai žinau, senas tai būna labai parudyjusios, jos gal ten necinkuotas ar kokias yra, nu, labiau rudyji. Tų pačių metų kronės būna riemai jau parudyja, būna ir daugas detalės įvairias būna parudyjusios daug stipriau negu šmitų. Čia ir su refais, ir su tentais jau šitą pastebėjau. Va, bet šmitą daug viskas lengviau kažkaip vaikšto.
kažkaip lengviau dirbti ir tos šoninės saktelės, tos kažkaip čiulniau taip vaikšto ir, ir duris lengviau užsidaro ir nu, kad kažkaip su šmicu, bet pavyzdžiui atsarginį ratą ant kronės patogiau uždėti yra ir nuimti, patogesnis tvirtinimas. Va, tai čia tokie apie priekabas mano pastebėjimai, kaip iš, nežinau tiesą, kaip kainų skirtums naujų, pavyzdžiui, kurios brangesnės, kurios pigesnės. Bet aš turbūt pirkčiau šmicą. Nežinau, man taip atrodo, nu taip kažkaip atrodo, kad jeigu man reikėtų pirkti, kad aš pirkčiau visgi gal šmicą. Man taip kažkaip labiau patinka. Dabar neatsimenu, kur turėjau kronę, ten kur buvo supraukštintų, kur ten prasiaukštintų, gali su pakeltų važiuoti, tai neatsimenu, ar ten kronė buvo, ar šmicas dabar. Man atrodo, kronė buvo ten. Tai va tas navarotas, bet turbūt ir šmicas ir kronė tą patį navarotą turi. Tai va, tai... Šiaip, aišku, didelis dalykas yra, kad jeigu, tarkim, šmicas lengvestis, ten kokios tonos, tarkim, ar ten kažkiek, tai... svoris daug sudaro. Ir ant kurios sąnaudų ir krovinę vežti gali daugiau mažiau šansų pakliūti ant svarstyklių pas norvegus. Tai, tai yra tų pliusiukų tokių. Va, tai čia tokia mano nuomonė apie priekabas. Subjektyvi, nežinau, yra gal kas nors turit papildyti kažką geriau, kas ką turi. Nu, sakau, kronė tai tokia sunkesnė atrodo, galingesnė tokia rimtesnė, jeigu tarkim ten kokius stambesnius krovinių platformą kokią darytis gal iš kronės geriau būtų vežiuot kokius ten traktorius, ekskavatorius ir taip toliau, jeigu ten kažkas taip atrodo, bet taip atrodo o va taip va kaip su tentu dirbti tai man kažkaip šmicas labiau va, taip, dabar va čia šoną atidarinėjau ir kroniai va tik tie vertikalus kur yra tos stoikės vertikalios tai ant spiroklių pasikeli pačias, nu tai lengvai, bet kažkaip važinėjęs šmicė, nu tik ne šitam, šitam tai ratukai kažkokie suknisti nevažiuoji, bet šiaip šmicė kažkaip lengviau važinėjęs viskas, tai tai va, tik šitoj priekaboj tai tam pavargė ratukai, tai reik su lentą stumiu už viršaus paėmęs, sunkiai važiuoju. O šiaip tai neblogas ir viena ir kita, aš va, su kitokiam šiaip iš vis gyvenime nesudirbęs, tik su kronėm ir su šmicais. Tai šiaip bendrai paėmų šio tokie tie maži skirtumai iš tikrųjų yra ant to, kiek, nu va, darbo prasme, va, kiek, kaip lengviau dirbti. Čia nėra tokie skirtumai, kad čia negalėtum dirbti, ar kad ten nervintų, ar ten kažkas. Šiek tiek yra ten va tokių maži dalykai, tokie, gal kažkiek, va, sakau, šmicas... lengviau su viskom. Greičiau aš jį atsidarau, užsidarau. Lengviau kažkaip įsitempti man ten irgi patogiau ten tos rankinas. Va, tai čia mano tokia nuomonė. O kiek paliečiu? Na, nespėjau nufilmuoti. Paliečiu svalkę. Prikrauta. Varau keltą, šiaip 18.20 kelts man užsakyts. Bet gal spėsiu 15.5. Visai nieko. Anksčiau praplaučiau, anksčiau sustočiau. O tai dabar čia lauk 3 valandas reikės. Kaip matot, gražus oras Göteburgė. Va, važiuojam. Nu, nuvažiavau čekintis, bet neįleidę į uostą. Vietos nėra tipo. Sakė, už pusvalandžią atvažiuoti. Tai čia prie lengvikio sustojom. Čia jau daug fūrų stovi. Lauksim, biškį palaukti reikia. Išplauks tas kelts, reikės tada čia jau suleidinės tada mumis. Ką padarysi? Palauksim, biškį. Nu ką, atėjau keltą, pavalgysiu dabar. Vienas iš pirmųjų važiavau į vidų. Tai nereikėjo prie maisto eilėje stovėti. Nuskila. Nei prie maisto, nei prie kajučių. Nu ką, pareinu namo. Inkiliuką. Viską. Čia mane tai pastatė. Prie durų. Netoli.
važiuot lauk ir eiti pauzę reikia. 500, kaip kiešo pasakytų. Nu ką, publikos pageidavimu pafilmuosim išvažiavimą iš Kelto. Prašėt ir įvažiavimą, bet kažkaip pamiršau, ne, jeigu taip atvirai. Tai va, bent išvažiavimą nufilmuosiu. Čia tokia čiolė reguliuoju viską, rankas kišenėse. Plaukus pasileidus. Laukiu, kada lieps man čia taip pavažiuoti. Va jau kviečiu. Dešinę tai, kad biškį reikėjo patiesinti, kad ne per staigiai užsupčiau. Išvilptelė, kad biškį kairiau pasupčiau. O tai nugriausiu sieną tada, keltą. Opa, kad čia pavirta biškį. Gražus vakaras Frederikshavene. Šviesoforas ir į gatvę. Nu ką, atvažiavau pauzę. Sustojau parkingę. Rytoj liktais 11 tik iškrovimus. Tai ten aš anksčiau tikrai nesirodysiu. Nu gal kokia 10 atvažiuosiu. Va tai... Nes praeitą kartą prastojau pusę dienos, kai ne savo laiko atvarai. Tai va, įsimeguosiu ir važiuosiu. Ką, ačiū, kad žiūrėjot. Ačiū, kad apsipirkinėjot e-shop'e viską. Labai malonu. Kas užsisakėt, jau visiems išsiųsta. Va. Tai ką, iki rytojaus.